I needed to row all the time. And then other days I was sat at power anchor, and so I didn't row at all because there was nowhere to go. And I sat and I ate loads. And I would also sleep. I would sleep the entire, so there's one point I literally slept 5 days. Winds from the south. Every time I stop rowing, I'd be pushed in the wrong direction. Part of the thing is probably just the missing people back home. His time alone on the water, thinking about his granddad, can bring up a wave of emotions. He's sharing those insights along the way, documenting his journey on social media. Ir labas rytas, bičiuliai. Sveiki visi. Linkėjimai iš mano kambario, linkėjimai iš Kauno visiems. Tai ką, pamatėte Jasmina Harrison ir Jack Jervy. Čianais buvo toksai video intro. Bet šiandien dabar yra 7 ryto, jau po 7. Paskui dėsiu į treniruotę. Viskas intensyvėja, dabar prasidėjo po 2 treniruotės per dieną. Tai kaip supratote iš vlogo pavadinimo, šiandien pašnekėsime apie visą Atlanto maršrutą. Tokia eis seka. Bet iki to, tai noriu visiems labai padėkoti. Tikrai daug žmonių prisidėjo ir prisideda prie mano viso šito projekto, kas finansiškai perveda, labai ačiū, kas taip iš kažkokios techninės pusės, iš perprogramavimo ir panašiai valties dalykų, tai labai labai ačiū. Tikrai gaunu daug ir pasiūlymų, ir pagalbos iš jūsų, tai dėkingas. Ir taip pat faktas ateina ir tas laikotarpis, kai visur mane kviečia, tai kažkokius pokalbius, tai konferencijas, tai privačiai, tai viešai pašnekėt, papasakot apie keliones. Ir dabar supratau, kai dabar mano lenta grafiko vis pilnėja ir nusprendžiau, kad nu viskas, aš nebeturiu laiko jau šitiems visiems dalykams, tai principe dabar viską atsisakinėju, nes nu žiauru, dabar ryte treniruotė, vakarė treniruotė, tai turi tik tą langą tokį tarp treniruočių, kažką dar pasidaryti savo darbų, prie valties, dar čianais, prie kompų ir dar kažkur lakstyti miestus jau. Laikas labai spaudžiasi, tai jo, toksai, sorry, kad su vlogas irgi vėluoju, ne Instagram'e daug turinio keliu, bet dabar va kaip tik užsisakiau laikiklių. Telefonui, kamerai, tai ateis, tai jau galėsiu susimontuoti valtyje laikiklių ir galėsiu daugiau pakelt turinio, nes kol ir kluoju, tai aš negaliu filmuot mano rankos užimtos irklais. Bet žodžiu, čia nais savaitės bėgė grubiai susitvarkyti šitą problemą. Mityba irgi intensyvi, nieko netrūksta, visko perpildyta, kapoju, stengiuosi daug kapoti, nes kai tokia krūviai, tai reikia to atsistatymo. Aišku, kad džiugu ir tai, kad vis atsiranda daugiau partnerių, kurie nori dirbti su manim būti Atlanto projekte, tai irgi smagu atsiranda. Impossible, and I'm trying to forget about that because that was really, really difficult and just impossible to deal with. Tai va, ta pirma ištrauka buvo iš Jasmine Harrison, iš Jasminos interviu, ir jinai plaukė prieš du metus, 20 metais per Atlantą, Taliskerio varžybose, kitaip tariant. Ir čia galima iš tiesų pamatyti jos maršrutą, nu gal ne konkrečiai jos, yra toksai appsas. Jisai vadinasi EB Races ir čianais galima sekti. Čianais buvo varžybos iš praeitų metų, kai iškeliavau Indonezijoje, būtent sekiau tas varžybos, jos visą laiką prasideda gruodžio 12. Ir va kaip matosi, varžybos būna nuo Kanarų, kiekviena valtelė turi trekerį. Ir jie čianais va iš porto startuoja gruodžio 12 dieną. Nu, aišku, turbūt jiems nepasiseka su oro sąlygom, nes negirdėjau, kad būtų nukeltos varžybos. Ir va, kiekviena valtelė turi savo trekerį. Tai labai aiškiai matosi pati kryptis. Kiekvienas laivelis čianais būna nusukabiški šoną, vėjo įtakos ir panašiai. Bet principe taip va atrodo 3000 mylių. Tai mes, jeigu paimtume bet kokį laivelį, va tarkim šveicaras, Jasmine 2, tai čia yra šveicarų komanda. Čia truputį
yra tos informacijos apie juos ir galima pasižiūrėti, kaip jiems sekėsi plaukti o pagal tą žemėlapį. Nu, tiksliau, čia nais matosi visos valtys, kaip eina. Tai čia viskas labai takota, nu principė, 90% įtakota golfo srovės. Tai jau todėl jie būtent renkasi tokį maršrutą. Tai golfo srovė atrodo būtent taip, šiltoji ir šaltoji srovė ir va, būtent nuo čionais džesmina pradėjo nuo Kanarų salų. Todėl principė gaunasi ta trumpa distancija ir jie labai greitai iššoka golfo srovę ir taip pat ir vėjai taip pat vyruoja. Ratu. Ir jie visą laiką taip ir varo. Iki pat jie sustoja Antigua, jų yra paskutinis taškas, sala ten jau išsilaipina. Nu, jie skaitosi praplaukė tuos 3000 mylių, jie perplaukė Atlantą, kurie plaukė iš Amerikos. Tai jų planas yra įtaikyti jau į šitą srovę. Ir tada jie kyla aukštyn. Kiti į Angliją plaukė, kiti, nežinau, į Europą nesu labai girdėjęs, kad ten plauktų dažniausiai kažkur tas šiaurinės salas. Tai va, yra tokia, sakykime, šitas maršrutas yra tas pats populiariausias nuo salų iki salų, nes golfo srovės įtakoti jie gali, ta prasme, jiems saugiausias variantas gaunasi taip. Na ir Jackas Jarvis keliavo netradiciniu būdu, keliavo nuo žemynų iki žemynų. A tiny speck in the Atlantic. Jack Jarvis is rowing unsupported from Europe to North America and he's trying to do it in 100 days. Ir taip pat šitas bičiukas, Julianas. Tai Julianas irgi praplaukė Atlantą ir jo Instagrame matosi visas irgi maršrutas. Jisai net dviračiu atmynė. Tas pilkas maršrutas yra dviračiu, atminė iki Portugalijos, sėdo į valtį ir perplaukė tuos, kiek čia, virš 8000 km Atlantą, išlipo Majamyje ir tada šoko ant dviračio ir vėl numynė čionais iki Čikagos, tas, kaip suprantu, beveik iki Kanados. Žiaur, tai va su šitu bičiuku aš dabar susirašiau, sakau sveikas, planuoju plaukti beveik tavo maršrutą, tik tais aš iš Gibraltaro pradedu. Aš sakau, galėtų man irgi duoti kažkokių tipsų ir panašiai, nes tiek jo, tiek Jack Jarvio yra man artimiausi maršrutai, kokios sąlygos mane liečia, kas manęs laukia. Tai trašė, jo, tikrai pagelbėsiu, sakyk, kas įdomu. Tai aš jam tokį 20 klausimų išsamių parašiau. Tai pasakiau, kad neskubėk čia atsakinėti per vieną vakarą, gali po truputį. Tai pamačiau, kad pasinino, tai manau per kelias dienas atsakys. Ir dabar, kalbant apie mano maršrutą, tai pasijungiam Google Earth. Ir pirmasis taškas yra Gibraltaras. Na ir pirmasis taškas yra Gibraltaras. Tada atskaitos taškas, kurį aš čia taip pasižymėjau čianais. Kitas atskaitos taškas, kuris truputį koreguosis, dėl ko tuoj papasakos. Ir tada jau trečias atskaitos taškas, kuris jau randasi už Tenerifės. Dar žemiau, maždaug netoli visai Mauritanijos. Tai dėl ko man bus truputį problema išplaukti iš Gibraltaro. Tai yra dėl vandens srovių ir vėjo, nes viskas eina iš vandenyno į viduržemio jūrą, ne atvirkščiai, ne iš viduržemio jūros į vandenyną, todėl man reikės ne tik, kad praplaukti saugiai pro kanalą, pro visą laivų kelią, tai aš labai negalėsiu maišytis, turėsiu šaudyti truputį kampais, pakrantėm ir aš nekėjau su žmogum, kuris Atlantą perplaukės, kokius sakė 5 kartus, tai žmogus iš Amber Seilo, tai sakė, tu negali taip imti ir to laivų keliu plaukti, nes ten tave nutieks iš karto, tai sako, tau čia biškai bus problema, tai pradžiai reikės laikytis pakrantės ir dar išplaukti arčiau Ispanijos sienų dar pasilaikyti, tai tas antras atskaitos taškas jisai kils maždaug į viršų, nes šita zona yra
kaip autostrada. Čia pastovi konteineriniai laivai plaukėjo. Ir reikės išlaukti lango geresnio oro, jeigu žiūrint ant vindį, tai pavyzdžiui, dabar yra labai geras oras, 7 metrai per sekundę, viskas iš viduržėmio jūros ir pučia tiesiai į vandenyną, tai va, man toksai oras yra tobulas, bet pavyzdžiui, jeigu mes jau žiūrim kokį va, sekmadienį, jau viskas tau prieš vėją, negana to ir sirovės netos, čionais nelabai man palankios, tai va, visas kitas dienas vyrauja. Nu va, yra tų dienų, kada į vandenyną pučia. Nu ir tada jau palyvau, taip ir va, aiškiai matosi, tada jau reikės eiti man taip pusiau pakrantę ir arčiau link Kanarų. Nu ir paskui tas va, taip įsivažiuoja. Tai va tas gabaliukas nuo Gibraltaro iki Antiguos bus sunkiausias. Šitas va 2000 km, daugiau negu 2000 km šmotas, tai bus tikrai toks komplikuotas. Tai jeigu žiūrint žemėlapį, išmatuot atstumą, nusakykime taip, pakampiam, čia galim paplaukiot, bam, kad niekam netrukdyti. Kiek čia 20 km, čia reikės labai greitai praplaukti, kiek įmanoma, tuos kelis kilometrus. Nu ir tada dar tai palaikyti. Ir sakė, geriausiai kirsti stačiu kampu tą kelią ir tada jau toksai truputį laisvės man, tada jau belieka tik tiesiog irkluoti ir iki pat Lagomeros. Tai va, čia gaunas 1-4 ir, nu, iki čia grubiai. Nes šnekėjau su žmogum, kuris yra perplaukęs ir jis buvo Julijano padėjėjas, komandos narys, kuris gelbėjo dėl oro. Jisai pastoviai praneždavo, kokios laukia oro sąlygos ir panašiai. Žodžiu, buvo tas kranto komandos žmogus. Tai aš su juo susirašiau dar stipriai prieš Indoneziją. Tai sakė, turiu laikytis grubiai pasiekti 23 laipsnius. 3 laipsnius šiaurės platumos, tai kas yra grubiai, tas mano trečias yra atskaitos taškas. Va, čionais matosi va šitie skaičiai. 18 laipsnių, tai principe man reikės plauk ir 23, tai va maždaug šitoj zonoj aš jau turiu įsukinėti į golfo srovę. Aišku, turbūt labiau golfo srovė mane aukščiau pradės imti, bet sakė, kuo žemiau nusileisiu, tuo paskui bus lengviau. Tuo bus lengviau paskui eiti tiesiąją per visą Atlantą. Na ir tada jau tas ketvirtas atskaitos taškas, ką man rekomendavo, tai vengti Dominikos Respublikos, faktas ir Kubos. Tai čia labai negalėsiu arti priartėti jų. Nu, mažiau problemų. Ir pro salyną mes diskutavom, iš kurios pusės, ar iš išorės perplaukti jas ir šauti Miami, ar iš vidinės pusės. Tai kiek žiūrėjom, visgi geriau yra iš vidinės pusės. Ir finišas yra Miami's, tai jeigu mes taip šaunam, Dominikos Respublika, tai kur va ta Antigua va čia nais yra, čia žodžiu finišuoja Hebrytė per varžybas, bet aš biškį aukščiau laikysiu. Nu ir tada pro salynus, pro Bahamus. Beje, nebus jokio išlipimo, nebus jokios palydos, nes aš neįsivaizduoju, kiek reikėtų sumokėti jachtai, kuri tave lydėtų 4 mėnesius. Tai įsivaizduokit, vis tiek ta jachtai turėtų būti bent kokie, aš įsivaizduoju, 3 žmonės, čia kaip minimum, ir plaukti kažkur sąlyginai netoli tavęs, 4 mėnesius, aš čia neįsivaizduoju, čia dar gautosi... Nu, 100 000 kainos, sumos, tai ne, nebus jokios palydos, nes tam yra ir rekordo bairis, nes šita atkarpa, šita distancija yra įveikę tik tais va tie 2 bičiukai, Jackas, Jack Jarvis ir Julianas. Tai jie perplaukė praeitais metais, tai net buvo tokios net kaip ir lenktynės mini, nes jie išplaukė gal per 4 dienų skirtumą ir... Aš per Rowing Social Society Facebook'e suradau, kad va,
Džekas gerina Gineso rekordą, taps pirmuoju žmogum tą padaręs. Ir aš toksai, nu, sakau, kad ne, nes žinau apie Julianą. Sakau, kad va, Julianas irgi plaukia, numečiau jo linką. Ir ten kažkas pakomentavo, o varžybos prasideda. nes Džekas labai ant promautinimo ėjo, o Julianas tiesiog va atvarė, sėdo ir pradėjo plaukti. Tai toks va būtų maršrutas iki pat Miami. Iš tiesų žiūrėjau, kiek tu čia uostų yra, ir tokį įsirinkau, jei neklystų šitas. Nu tai va, grubiai bus 8,5 tūkstančio kilometrų, labai viskas priklausys iš tiesų, kada va šitas kampas pas mane prasidės, jisai būna aukščiau prasideda, būna, nu žemiau tai tikrai neprasidės, man jau po truputį golfas va tai pradės traukti. Jo, ir čia nais va priklausys, kaip žemai arba aukštai aš iššausiu. O paskui jau čia nais tas atstumas nelabai keisis, tai va jisai gali būti tarp, sakykime, 8200, 8500, gal net daugiau kilometrų. Tai va toksai vidurkis 8,5 gal. Na ir vėjas. Esmė vėjas. Tai faktas bus nelengvos dienos ir irklavimo momentai būtent tarp tų salų irgi. Per jas naviguoti, nes yra ir srovė savo. Srovė irgi labai daug įtakoja. Tai kad ten tave labai neužneštų ir panašiai, tai vieni iš Julianų čianais tų postų, jisai va yra įmetęs tų salų, kaip jam sekėsi, va būna, tai va tokį zigzagą padarė, nu, yra tų tikrai straglinimų, jisai užtruko 133 dienas, ir va taip tas vėjas rovės nešioja tave, bet jam nepasisekė, jisai ten prarado nemažai įrangos kelionės įgoj. Tai ten paskutinės tos kelios savaitės, tai visiškai buvo vos ne ant kompaso. Tai labai basic. Nu, dabar laukiu atsakymų, iš jo turėtų atsakyti ten plačiau, uždaviau šiam klausimu. Nu ir va, tokių dienų irgi pasitaiko, va, 39 ir, nu, viskas. Būna užsuka tave, ten jau tu nieko labai daug nepadarai ir panašiai. Va, taip atrodė jo 55 diena. Tai, sakykime, dar čia visai neblogas variantas. Ir daug kas klausė miegas, kaip vyksta miegas valtyje, kai tave neša ir panašiai, tai bent aš kai klausiau Džesminos. Ir aš jums šnekėjau apie parašiutinį inkarą, kuris grubiai atrodo štai va taip. Ir klausiau Džesminos, ar jinai mesdavo nakčiai tą parašiutinį inkarą, kad sustabdyt tave ar panašiai, tai va jos buvo toksai atsakymas. Paranka is a massive pain in the ass. Try not to put it out until you are literally going and you cannot row against the wind if it's going in the wrong direction. Most of the time, as long as you're going 180 degrees within slightly closer to where you're going, just drift. Like, it doesn't matter. I try not to put the power anchor out because, yeah, so much effort. It's going to get tangled up. I can't describe to you. If you get it out and even trying to untangle, it's literally like a snake's wedding. It's awful. You don't need to put it out when you go to sleep. O tai va, jinai plaukdavo principė be parašiutinio inkaro, jo nemesdavo, ir tik tais tuomet jau, kai tave apsuka 108 laipsnių ir tu jau visiškai nesugebi irkluoti prieš vėją, tada jau meti parašiutinio inkarą. Ir jinai sakė, gal tik tais kelis kartus metė jį, tai aš manau, kas laukia manęs tam viduriukį, tai turbūt kažkas panašaus kaip ir jai buvo, bet va šitam gabaliukį ir šitam gabaliukį, tai čianais jau neaišku, kas gali būti, tai čianais gali ir prireikti to labiau parašiutinio inkaro, nes Džesmina, tai jinai tiesi beveik į tą golfo srovę šovę, man tai dar reikės, sakau, biški pakapoti. Nu čia ne 2000 man iki reikiamos vietos, bet čia nais apie 1500. Nu priklausys, kaip mane dar čia nešios. Tai va, Julianą užklausiu, kaip tau šita buvo atkarpa, kiek sunki. Aišku, jisai pradėjo nuo Portugalijos. Tai jisai, jam jau geresnis yra momentas, man dar reikia čia nais išzigzaguoti. Tai jokių Azoro salų tikrai nepasieksiu, kas tenais kalbėjo. Klausė ir be šansų. Ne tas maršrutas, aš turiu labiau vadovautis oro srautu, vėjo srove.
tai man ta iš tą šiaurinį pusę nelabai link. Kitas dalykas yra temperatūra. Tai čia bus visą laiką karšta, iš tiesų, šilta. Panašus klimatas bus kaip ir Indonezijoje, vanduo irgi šiltas. Tai va tik tai su šitą atkarpėlę bus truputį vėsesnė. Nu, ten naktį gali būti 12-10 plus laipsnių, o paskui jau ten kils 20, 26, 30 ir panašiai. Tai čia bus tikrai visą laiką šilta, ypatingai jau artėjant link Karibų. Tai kas liečia aprangą, temperatūras, reikės tų šturminių, aš manau, rūbų, bet tikrai nedaug, nes paskui finale visi ten jau ir kloja nuogi ir ten, aišku, saulės kremo daug, bet principe ten patrusam, viskas patrusam. Nes daug kas klausia, tai kaip tu čia lapkričio pabaigoje pradėsi ir kluot? Nu, sakau, sako, juk šalta, nu, sakau, Lietuvoje tai šalta. Tai dar būna tų klausimų, tai nesupranta, kad iš Gibraltaro pradėsiu, tai taip iš Gibraltaro, bet jau gerai susiderinau, beveik susiderinau valties transportavimą, taip pat aš prieš pusę metų skambinausi į tą uostą Gibraltare dėl išplaukimo, tai sakė viskas kaip ir okei. Taip pat atsirado ir įmonių, kurie man siūlys, nori pasiūlyti orų to prognozių pastovių pranešimą. Nes jie turėjo komandą su Norvegijom, tai irgi pranešinėjo orus joms viskart karto. Ir tai va, atsiranda, tu tikrai sakau, partnerių, kurie nori pagelbėti kaip gali, tai žiauri dėkingas. Tai dar ir programinį įrangą atsinaujinu, appsai, žemėlapiai, kad numatyta laivų kelią, matyti srovės, matyti vėją. Nu, kad kuo daugiau galėčiau to offline dalyko matyti ir naviguotis. Tai šitą dalyką irgi tvarkausi, pildausi. Aišku, va čia kaip pažiūri į sieną, į lentutę, kiek visų reikia važinėti, būti, padaryti, tai sakau, jau po truputį mažinu tą krūvį nuo visokių tų viešų dalykų ir tiesiog lieka fokusas treniruotės ir valtis ir dar filmavimai filmui ir panašiai. Tai dabar jau sakau, o čia taip atrodo mano, ką turiu šią savaitę padaryti, tai aš sakau savo, aš nenoriu kitos savaitės tokios pačios, tai viską katinu. Nes, nu, vis tiek svarbiausia, tai man dabar yra treniruotis ir atsistatymas ir darbo prie valties krapštinėtis. Nes daugiau niekam kitam nelabai galiu daug išskirti laiko. Net su draugais nesusitinku, bet aš žinau, kad tai bus, aš visiems sakiau, kad po Indonezijos, artimiems žmonėm, kurie nežinojo apie Atlantą, bet aš sakiau, po Indonezijos viskas bus batai, nebebus laiko, bus daug treniruočių, tai nelabai kas suprato, kam čia aš treniruosius ir panašiai. Tai va, tai viskas ir pasiteisino, ta prasme, viskas ir išsipildė, taip ir yra, iš tiesų labai daug to laiko viskas suryja. Visas tas pasiruošimas, bet, nu, kaip aš sakau, tuomet įdomu gyventi, tuomet įdomu atsikelti ir kažką vis daryti prie savo to projekto, tai tam ir yra mano motyvacija, įdomumas. Tai apie maršrutą tiek, bičiuliai, manau, dabar jau tikrai dauguma jūsų aišku, kas ir kaip bus. Tai va, Džeko buvo mintis šitą atkarpą praplaukti per 100 dienų, bet jis perplaukė per 110, tai aš va būtent Džeko tą jo plaukimo greitį ir bandysiu pamušti. Ir jeigu per 110 atplaukiu, tada viskas, man priklauso pasaulio rekordas kaip greičiausias plaukimas irklinę valtimi nuo Europos žemyno iki Šiaurės Amerikos žemyno. Nes va sakau, tos va lenktynės nuo salų iki salų, jos vyksta kasmet grubiai apie 30 žmonių praplaukia, nu ir dar per globaliai pasaulį dar atsiranda vieni kiti keletą žmonių, kurie plaukia independent, kaip aš, nepriklausomai nuo kažkurių irgi vietų. Kiti irgi nuo tų pačių salų, kiti jau renkasi žemynus ir panašiai. Nu tai sakau, aš taip globaliai, kad pasaulyje kokia gal tik tais 30-40 žmonių perplaukia Atlantą, tas skaičius po truputį auga, nes nu visgi atsiranda tos ir žinios, ir ta technologija, ta pati valtis, anksčiau viskas buvo primityviai labai, dabar jau tie saugumo dalykai ir panašiai tobulėja.
visos navigacijos tobulėja, nu ir tų entuziastų vis daugiau atsiranda, bet aišku, jeigu žiūrint taip į kokį Everestą, tai tikrai Everestas ten top high, lyginant kiek žmonių ten kopia ir lyginant kiek žmonių plaukia per vandenyną. Bet ir šitoj sferoje atsiranda vis daugiau tų entuziastų. Tai šiandien tiek, tai labai ačiū, kurie prisideda ir jūsų vardus jau po truputį pradėsiu rašyti ant valties, iš tiesų žiauri daug vardų, nesurašysiu visus, kurie padarė pavedimus per bet kokią tą bankinę platformą, plus visus Patreonus ir plus visus savo YouTube kanalo narius, nes yra ir narystės čianais. Tai visus rašysiu, tai jaučiu reikės įdarbinti dar kokį draugelį, nes vienam tai nutirps ranka. Tai irgi iš to vlogą padarysiu, stengsiuos kuo greičiau, sakau, va dabar biškį apsimėtų tuos tokius bizekinius dalykus, darbus ir tada gal jau kitą savaitę bus galima daugiau koncentruotis ant turinio. Tai ačiū, kad buvot, man jau skambina kažkas, žodžiu, iki.